Pagal Rob Scotton kūrinius Katinėlis Juodis. Kai nesiseka dainuoti. Katinėlis Juodis lanko kačių mokyklą. Dažnai atsineša ir Seimūrą. Seimūras yra Juodžio draugas peliukas. Juodis jį nešiojasi kepurėje. Vieną rytą Juodžio mokytojas susisodino visus kačiukus ant didelio raudono kilimo, kad praneštų svarbią žinią. Seimūras tūnojo Juodžio kepurėje. Per tėvelių šventę jūs visi dainuosit, paskelbė ponia Putlutė. Jei garsiai trauksit, mamos ir tėčiai jumis didžiuosis. Ar daug bus tėvelių? Paklausė Juodis. Daug, visi, atsakė ponia Putlutė. Juodis gurkt, nurijo seilės. Juodžio uodegėlė kaip padūkusi vizgėjo. Juodis jaudinosi. Juodžiui buvo baugu. Aš dainuoti nemoku, pasiskundė Juodis. O miaukti moki? Paklausė mokytoja. Nebemoku ir miaukti, atsakė katinėlis. Gal moki niūniuoti? Pasiteiravo mokytoja. Nebemoku ir niūniuoti, prisipažino Juodis. Viskas gerai, Juodi, nuramino jį ponia Putlutė. Aš tau padėsiu dainuoti, mes visi padėsim. Ponia Putlutė užtraukė pirma. La, la, la. Kačiukai ant kilimėlio irgi prisidėjo. Tik Juodis ne. Juodi, dabar pamėgink tu, paragino ponia Putlutė. Juodis išsižiojo, bet buvo netekę samo. Juodi, tau pavyks, padrąsino mokytoja. Juodis labai stengėsi, bet sugebėjo tik cyptelti. Juodis pažiūrėjo į Seimūrą. Seimūras buvo peliukas, atsidūręs kačių pilnoje klasėje. Jis tikras drąsuolis. Juodis irgi bus narsus. Juodis vėl prasižiojo. Lia! Užplėšė. Labai garsiai, smarkiai užtęsė ir visiškai ne pagal natas. Ha, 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 ha. Kačiukai ant kilimėlio kvatojo pilvus susiėmę. Juodis nenorėjo atrodyti juokingai, bet taip jau išėjo. Va šitaip ir dainuok, paprašė ponia Putlutė. Tu būsi žvaigždė su pele skrybėlėje. Galbūt, numykė Juodis. Po pamokų Juodis grįžo namo. O jei užmiršiu savo žodžius, puolė klausinėti mamos ir tėčio. Ne, neužmirši, guodė jie Juodį. Tikriausiai užmiršiu, būgštavo Juodis. Juodis užsisodino Seimūrą ant galvos. Juodžio uodegėlė vizgėjo, o Seimūras šokinėjo. Juodis užplėšė lia, tik ne ta gaida. Gal ir neužmiršiu, nusiramino katinėlis. Netrukus atėjo tėvelių šventė. Juodžio klasėje susirinko tėčiai ir mamos. Mokiniai sustojo ant didelio raudono kilimo. Pradėkim, paliepė ponia Putlutė. Klasė uždainavo. La, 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 traukė katinėliai.
Tik Juodis tylėjo. Laukė savo eilės. Ponia Putlutė linktelėjo Juodžiui. Juodis jau buvo pasirengęs. Seimūras užšoko Juodžiui ant galvos. Peliukas irgi buvo pasirengęs. Juodžio uodegėlė vizgėjo kaip pašėlusi. Juodis labai plačiai išsižiojo. Lia! Uždainavo Juodis. Labai garsiai, tik ne į natą. Išsižiojo plačiau. Lia! Užtraukė. Paskui išsižiojo kiek gali. Lia! Užplėšė ir nuvirto ant kilimo. Bum! Bendraklasiai kikeno. Tėvai juokėsi. O visų garsiausiai kvatojosi Juodis. Tu buvai žvaigždė, tarė Juodžiui mama. Mes tavimi labai didžiuojamės, pagyrė tėtis. Juodis tikras miauklys, pasakė ponia Putlutė. Juodis džiaugėsi. Žinot ką, tarė jis, aš vis dar nepataikau į natą, bet nebebijau dainuoti. Mama su tėčiu apkabino katinėlį. Mes mylim savo Juodį, kuriam nesiseka dainuoti.